Labadiena su jumis. Aš Gidūnė, profesorė Dalia Sekmokienė ir pakalbėsiu apie žarnyno veiklos gerinimą, būtent maistinių skaidulų, vadinamų trumpos grandinės maistinių skaidulų, prebiotikų ir probiotikų panaudojimą. Ir dalinuosi skaidrėmis ir pažiūrėsim, jeigu labai bus sudėtinga. Pakalbėsim dar vėliau ir apie tai, jūs žinot, kad žarnyno veiklos gerinimui labai svarbu naudoti pakankamą kiekį maistinių skaidulų. Ir lietuviai jų suvartoja pusę normos, trečdalį normos, o reiktų daug daugiau. Ir gaubtinės žarnos vėžys yra labai paplitęs ir manoma irgi, kad dėl neteisingos mytybos, per daug kepto maisto, kitų veiksnių užteršto maisto, bet labai gerai žarnyno būklę atstato vadinami prebiotikai. Tai yra tos gerosios bakterijos probiotikai ir prebiotikai, tai yra maistinės skaidulos, tarsi pašaras kabutėse, kurių nesuvirškina fermentai, bet reiškia, jos skatina normaliosios mikrofloros augimą. Maitinasi prebiotikais bakterijos, probiotikai. Ir būtinas efektyvus jų veiklos derinimas, nes žarnynas antrosios smegenys, o dabar žarnyna veikla, dabar labai su plaučių veikla siejama, nes jeigu tik tai bloga žarnyno veikla, greitai atsiranda ir šienligė, ir astma, ir daug kitų ligų. Ir probiotikai tai yra priešingybė antibiotikom. Antibiotikai užmuša gyvybę, probiotikai tai gerosios žarnyno bakterijos. Jos yra arba bifidobakterijos, arba laktobacilos genties bakterijos. Ir matome, kad yra įvairių porūšių. Čia net aš ne viską jum parodžiau. Ir kadangi yra du būdai jas gaminti, tai vakuume išdžiovint, vadinasi liofilizacija, ir jos atsigauna, tai kapsulėse, vaistinėse. O pigesnis būdas yra, jos dauginasi piene. Ne visos jos raugina pieną, bet tiesiog dauginasi piene, ir piene būna 10-7, 10-9, tai tiesiog milijardai. Ir aišku, kad geriausia pirkti pieną raugintą. Tai yra jogurte geriau, jos dauginasi raugintose pasukose, ir kur yra daug prisidauginusių bakterijų, bet vartot kambario temperatūros ir kuo įvairesnės. Jūs pasižiūrėkite, kad būtų tų probiotinių bakterijų įdėta kuo įvairesnių, nes dabar žarnyno lygos ant tiek paplitusios ir nereikia laukti, kol ten atsiras žarnyno vėžys ar užkietės viduriai, tada ir kepenų intoksikacija. Ir labai svarbu kartu su probiotikais vartoti ir prebiotikos. Tai yra trumpos grandinės, dar kartą paminėsiu, maistinės skaidulos. Jeigu mes vietoj bulvių, kas valgo daug nekrakmolingų spalvotų daržovių, tai gauna yra antioksidantų ir kartu gauna daug prebiotikų. Tai tiem gal ir nereikia, bet tiem, kurie valgo rafinuotą maistą arba valgo prie mėsos daug bulvių, būtinai reikia kaip papildą vartoti arba pradėti vartoti žaliuosius kokteilius, daugiau salotų, tai tada gausim tų prebiotikų. O šiaip žmogus mikrofloros santykis yra simbiotinis, susidaręs per ilgą evoliucijos eigą. Vienokia mikroflora turi ten indai, kitokia kinai prisitaikė. Ir jeigu yra daug gerosios mikrofloros, tai saugo mus nuo visokių teršalų, užsiteršimo. Netgi bakterijos, virusai, jeigu patenka į žarnyną, nesukels to viduriavimo, bus sunaikins tą geroji mikroflora blogąją. Ir šiaip pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis daugumai dabartinių planetos gyventojų yra pakitusi tą mikroflorą, tik tai 2,5% turi normalią. Tai ir radiacija, ir stresas, rentgenologiniai dažni tyrimai, bet konservantai maiste,
O svarbiausia, besaikis antibiotikų vartojimas sovietų laikais tai net be recepto duodavo. Gal buvo formaliai reikalingi receptai, bet tikrai galima buvo nusipirkti. Ir kas biški, dantys skauda, kad nebūtų pūlinio, gerklės skauda, kad nebūtų bronchito ir visi pirkdavo. Ir taip žarnyno mikroflora tapo ne tik kad pakitusi, bet mes tapome atsparus daugeliu antibiotikų rūšių ir jeigu tikrai kažkokia Laimo liga, stiprus plaučių uždegimas, tai kartais mums nebegali pritaikyti tų antibiotikų. Reiškia, žarnyno mikroflora veikia fizinę, psichinę įtampą ir tada, jeigu pakinta tuštinimosi pobūdis, tai ypač jeigu mažai išsiskiria tulžies, tai tada negali vystytis normali mikroflora. Tai užkietėja viduriai, sergant kolitu. Jūs matote, kad va, tiesiog bakterijų yra įvairiausių, įvairiausių. Skrandyje nedaug, bet irgi gali būti netgi ir laktobacilos, ir kitokių šiek tiek. O jūs matote, čia kuo galima ir užsikrėsti, pavyzdžiui, kampilobakterijos žarnyne irgi sukeltų viduriavimą, jeigu jų būtų per daug. Ir bet kokia pašalinė mikroflora patekusi žarnyną, jeigu mes turim gerą normalią mikroflorą, tai jinai padeda sunaikinti tą blogąją. O šiaip virškinimui, teisingam medžiagų įsisavinimui, medžiagų apykaitai būtinas gerųjų bakterijų probiotikų kiekį. Tai laktobacilos dar kartą kartoju ir bifidobakterijos. Ypač daug žarnyne bifidobakterijų, daug kūdikių žarnyne. Ir disbakteriozės profilaktikai galima taikyti du būdus. Tai yra vartoti probiotikus, tai papildyti mikroflorą iš šalies. Bet jinai turėtų likti ir pasidauginti. Kodėl nesidaugina? Už tai, kad neranda savo tinkamo maisto. Todėl aktyvinti savosios mikrofloros gyvybingumą ir gaunamų probiotikų kartu gyvybingumą reikia prebiotikai. Ir abu būdai neturėtų būti supriešinami. Pavyzdžiui, prebiotikų daug turi topinambai, daug turi šparagai, nebūtinai kaip papildus vartot. Ir trūkstamos mikrofloros papildymas tai pieno pramonės įmonių gaminiais, kurie stengiasi gaminti ir būna visada užrašyta, kad papildyta bifidobakterijomis. Ir yra daug ir lietuvių mokslininkų yra ištyrę, kad probiotikai gydo ūminį gastroenteritą, alergines ligas, alergines, tai reiškia kepenim irgi labai gerai, uždegiminės žarnų ligas, dirgliosios žarnos sindromą, vidurių užkietėjimą, cistinę fibrozę, padeda sergant kepenų cirozę. Tai čia gastroenterologijos centre daryti tyrimai, bet labai daug ir mokslinių tyrimų tūkstančiai pasaulyje yra atlikta. Ir reiškia, šiaip parenkama ne bet kokį probiotiką, jeigu mes juos vartojame su maistu, jo neturėtų sunaikinti tulžis, neturėtų sunaikinti skrandžio sultis. Labai sunku atrinkti ir dėti į pieną ir dar turėti žmogaus organizmui naudingą fermentinį aktyvumą. Tai labai didelis darbas. Pirma, jie atliko Suomi, jie labai pagerino savo gyvenimo trukmę, dėdami pieno produktus probiotinės bakterijas, nes yra tokios probiotinių bakterijų padermės, kurios netgi mažina spaudimą ir cholesterolį, bet tai jie yra tiesiog stebėję žmonės 10-20 metų. Ir probiotikai turi būti nekenksmingi, jie tiesiog gleivininį žarnyno saugoti, turėti antimutageninių ir antikancerogeninių savybių, tai yra saugoti nuo vėžio. Ir probiotika, matot, kiek daug gero gali padaryti mūsų organizmui, stiprinti imunitetą, prevenciją nuo kandidos ar kitokių intoksikacijų mielėmis, kas vartoja daug antibiotikų po to būtinai, mažina vidurių užkietėjimą, žarnyno pralaidumą, virškinimą gerina, mažina pilvo pūtimą. Slopina vėžinės ląsteles pirmosiose ypač stadijose, o laukti nereikia. Ir keliami reikalavimai mokslo, tai kad į maisto produktų sudėtį
geriausiai terpti, kad jos ten daugintųsi ir ten išliktų gyvybingos, gyvos, tai yra pastoviai tikrinami. Ir galima įsigyti, kas pats gaminat kažkokius produktus ir auginat, jeigu jūs kaime gyvenat, tai, pavyzdžiui, Christian Hansen firma pardavinėja probiotikus. Būtinai reikalingi ir prebiotikai, kad skatintų. Dar pat mes būtumėm negyvi, jeigu visiškai neturėtumėm probiotikų žarnyne. Tai va, skaidulų pavidalų probiotikai yra maitinami prebiotikais. Dar kartą kartoju, probiotikai, gyvi mikroorganizmai, prebiotikai, tai trumpos grandinės maistinės skaidulos. Ir čia šiek tiek parodau probiotikų, bifidobakterijos. Nes bifidobakterijos patys pagrindinis probiotikas, apsauginė funkcija, sintezuojanti, mechaninis barjeras. Ir pačios bifidobakterijos labai brangios, už tai reikia nedaug judėti, kad jos kažkur prisidaugintų. Ir dar kai augina pieno produktus, įdeda kitų naudingų bakterijų, kurios gamina iš laktozės pieno rūgštę. Pieno rūgštis irgi slopina patogeninių bakterijų dauginimąsi, už tai įdeda acidofilinės lazdelės, tai yra pieno rūgštis gana gerai gaminanti bakterija, kuri vėliau naikins patogenines bakterijas. Ir va, Lietuvoje parduodami produktai gamtos su bifidobakterijom. Tai nebūtinai visur turi būti užrašyta. Aš tiesiog, jeigu užrašyta su bifidobakterijom, tai ir yra su bifidobakterijom. Ir visada keliami reikalavimai ir tikrinama, kad jos tikrai būna gyvybingos. Ir parašyta kokios. Va čia yra tiesiog irgi trijų rūšių bakterijos ir bifidobakterijos ir laktobacilus acidofilus, laktobacilus kazei. Čia yra bifi ženklas. Dabar yra daug kitokių, nes šioje bifidobakterijos šiek tiek išskiria ir acto rūgšties ir jos augina įvairaus riebumo pieno produktus, už tai labai paplitę. O dabar apie prebiotikus. Nu, nevalgot jūs, nevalgot to garnyro iš spalvotų daržovių, iš cukinijų, ten baklažanų, morkų, šparagų. Galite dėti ir laukinių žolelių. Štai jums reikia prebiotikos, trumpos grandinės maistinių skaidulų, nu, 10 monosacharidų liekanų. Netgi žiūrint iš ko išskiriami tie prebiotikai, kurie pardavinėjami vaistinėse, arba dedami irgi į pieno produktus, tai galima vadinti fruktooligosacharidai, galaktooligosacharidai, gliukooligosacharidai, arba empirinių pavadinimų, ten inulinas, stachiozė. Va, probiotikai. Prebiotikai ir čia tiesiog parodo, iš kokių medžiagų išskirti, galim būti iš grūdų luobelių išskiriami prebiotikai. Jie neskaldomi fermentais, o plonosiose žarnose irgi neskaidomi ir storąją žarną pasiekia nepakeistų pavidalų ir tada jau bakterijų išskiriami fermentai storajam žarnyne juos veikia. Ir kaip energijos šaltinį naudoja ir susidaro CO2 ir organinės rūgštys. Ir kai rūgštis žemina žarnyno terpės pH, rūgimas, tada ir kaip ir pieno rūgštis užmuša kenksmingus mikroorganizmus, taip ir prebiotikai skatina vystytis tas probiotikus, kurie tiesiog stabdys puvimą. Žaliava topinambai, cikorija, šparagai, artišokai, porai, bananai, kviečiai, ryžiai, rugiai, kiaulpienės, varnalėšos. Patys vartokime juos prieskonį. Netgi iš laktozės japonai daro laktulozę ir daug. Pavyzdžiui, Japonijoje labai labai daug gaminama, nes
Ten jie nukentėjo Hirosima Nagasaki, radiacija ypač pažeidžia gleivines ir galbūt jie išsikapstė iš visų tų bėdų, gamindami funkcionalinį maistą, labai daug gamindami probiotikų ir prebiotikų ir atstatydami visas gleivines. Tai laktulozė ypatingai Japonijoje paplitusi. Pas mus inulinas yra labai daug kur dedama, mums tas inulinas, daug maisto produktų. Ir labai raftilinas, rafinozė. Ir netgi tas maistinės skaidulos turi ne tik tai prebiotinį bifidogeninį efektą, skatina bifidobakterijų dauginimąsi, bet sumažina netgi lipidų kiekį, ypač trigliceridų kiekį kraujyje, kai vartojama 10 gramų dienai. Ir visur galima dėt. Ir dar kartais, jeigu įdedama ypatingai retų rūšių, brangesnių, tai teisės aktais nustatyta tvarka visada turi būti paženklinta, kad įdėta, o tai yra maistingumo teiginys, o sveikatingumo teiginys, kad kažkokia teigiama įtaka sveikatai, bet tai turi būti atlikti moksliniai tyrimai tam. Ir etiketėje visada ieškokite informacijos, kad pavadinimas, sudedamųjų dalių sąrašas ir kiekis, čia bet kokio, ne tik kartais pieno produkto, maistingumas, tai maistinė vertė, kiek baltymų, riebalų, angliavandenių, kiek tame tarpe sočių riebalų, grynasis kiekis, vartoti terminas, pienas greitai genda, tai turėtų vartoti iki, o šiaip būna geriausias iki, jeigu ten saldainėm ar ką, ir specialios laikymo ir vartotojo sąlygų gamintojas. Va čia aš rodau, kiek va, su bifidobakterijomis jogurtas, su kiviais ir agrastais. Ir sveikatingumo teiginiais Europos maisto saugos tarnyba leidžia ženklinti, bet labai brangūs tyrimai ir lietuviai kol kas savo gaminių beveik neženklina sveikatingumo teiginiais, bet jūs patys žinokit, jeigu įdėta bifidobakterijų arba probiotikų arba gerųjų žarnyno mikroorganizmų, tai jūs galite drąsiai vartoti, o jeigu jums gydytojas patarė sunkesnę ligą vartoti kažką, tai jūs drąsiai irgi vartokite ir tada pirkite iš vaistinės liofilizuotus. Pradėkite nuo mažesnio kiekio, pasižiūrėkite, kaip jūsų žarnyno mikroflora reaguos. Žarnynas dar kartą labai svarbu. Ir jeigu jūsų maiste trūksta gerųjų bakterijų probiotikų arba jos negali maitintis ir užsisėti, tai yra trūksta prebiotikų, būtinai pasižiūrėję šitą mano video, įsigykite jų maisto parduotuvėse kartu su pieno produktais, ten būna ir pro ir prie įdėta, arba konsultuokitės su farmacininku. Sėkmės.